Ben de çıkarsa bas gene bir. Arba iš karto prie didelio gūsį pagauni, per gūsį iš karto pjauni, arba dar pavėjui paleisti ir tada guldy, nebijot guldy, bet aš dabar guldžiau, okei, atabinti. Ne, ne žolė, o... Ai, nuskabino. Jo, būrė. O pirmą, kai spjovė, tai... vairas, supranti, paleidė, neužspaudžiu ir vairas jau pradėjo spinauti ant posūkio. Jo. Taip mažai užspaudžiu iš karto čiuoju. Aišku, ir vairas kaip dūmas. Jo, bet tai užtenka. Tiek užpučiai iš karto lembo, eini, užkažėja. Grinai, lembo, bet tai... O... Kiek vairą rašo? Kiek? Va, yra, netgi parašyta. Ai, jo. 5-4-3-2, 5-8-3-2, 6-2. Nu, reiktų 3-4 pagal. Aha. 3-4, jau nebereiktų. Ai, o minimumas yra 30. Supranti, ne, aš galvoju, viduriukas koks tai būtų, kad galėtum ir ežeruoti. O, ten 9. Isonik. Aha. 9. Tai lembo, vat... Va. Jo. Jo. O čia lygiai 80. Jo, toksai... Nu? Bendrai, lembo, nežinau, kaip jie... Man neskesama tai. Šita geriau, sakyčiau, stovi negu veivas. Veivė tie 2 litrai. Ai, gal forma jos. Jo, kažkur tai koncentracija gal visa į galą. Žodžiu, vakar kažkaip su veivu labiau taip nesaugiai jaučiausi. O šitą tai sakyčiau... Ai, nu tiesa, nelendau jau. Nes vakar su veivu buvo biškai jau įlindęs. Jo. Tai bandžiau biškelt. Tai jis man pradėjo lyst, jo. Tai aš tada biškai palaukiu, kol pasiekiau dugną. Jo. Nes, supranti, pasėdo ir nebeiškeliu būrį. Jo, kep, aš 4-7 dar plius, man atrodo, kad dar buvau fiziškai. Jo, 7 vežu, kaip tik 7-2 max yra, tai... Išraidus tikrai komfortas būtų. O čia dabar jau daug žakum. Ai, o kiltos dėl to ilgas, kad reikia daugiau galan. Galan nuėjau ir viskas gerai. Aišku, viskas per ilgom.
всяких анкрантах, бро. Всех анкрантов, вен кайф. Для бебу света, фу.